Radio Centro video. Tu pasiruošęs? Taip. Tai greitai trumpai, bandom. Kas laimės pirmą rungtynių pusę? Barsa. Kas laimės čempionų lygą? Barsa. Įvarčius pelnys abi komandos, taip ar ne? Šiuo atveju sakysiu, kad taip. Kiek iš viso bus įvarčių per pagrindinį laiką, daugiau ar mažiau nei 2,5? Daugiau. Mesis įmuš, taip ar ne? Taip. Bus parodyta raudona kortelė, taip ar ne? Ne. Leonardo Bonucci gaus kortelę, taip ar ne? Taip. Prireiks 11 metrų baudinių serijos, taip ar ne? Ne. Ir galutinis rungtynių rezultatas? Čia tiksliai reikia spėti. Nu, turbūt. Gerai, sakykim, taip, 3-1 tegul būna. Ačiū. Po ketvirtos. Įsijunk gerą nuotaiką. Radio Centras.